Congrats with the victory and your few sentences about this game. I think girls was amazing. We had amazing fast breaks and defense, and yeah, I think that was just good team game, not individual. I think that's why we win. Treneri, nepavyko pirmosios pergalės pasiekti Baltijos čempionate šį sezoną. Kokios to priežastys? Tai visų pirma, mus pasivijo 2024 metai. Norėjome metus baigti ir atsisakyti traumų, lygų ir viso kito. Prieš šią savaitę vėl pasikartojo lygos, išiškėjo traumos, tai vėl negalėjom žaisti pilna rotacija, ko labiausiai ir pritrūko jėgų, nes kol buvo jėgų, pirmasis kėlinys buvo lygų, paskui -7 ir buvo viskas gerai, bet tiesiog elementariai pritrūko jėgų. Tai būtent tų trijų žaidėjų, kurios vienos rezultatyviausių yra ir trūko šios dienos rungtynėse. Iš viso nebuvo 5, bet tos 3 ypač, pagrindinė 5, galime sakyti, žaidėjas, bet trūko visų 5, mūsų rotacija reikalinga labai didelė, kad galėtume įgyvendinti varžybų planą, tai tikrai jų pritrūko. Aise, šiandien buvai viena rezultatyviausių savo komandoje, tačiau pergalės pirmosios nepavyko pasiekti. Kokios to priežastys galėtų būti? Aš manau, kad dar šiaip po švenčių nesam iki galo atsigavusios, vis tiek mes mėgėjiškai žaidžiam juos gana labiau profesionaliai. Tai tiesiog mes šiaip šito lygio dalyvaujam dėl patirties ir manau, kad vis tiek šiandien buvo naudinga diena ateities kovom moterų B lygų ir SKL, tai šiaip nesam labai jau nuliūdusios. Kokie sezono tikslai dar Baltijos moterų lygoje šį sezoną? Tai norėtume pasiekti jau pagaliau savo labai ilgai lauktą pergalę, tai kol kas tikslas toks mažesnis. Nuo didesnių tikslų tai kaip ir labai Baltijos lygoje savo nesikeliam, nes čia taip labiau tiesiog patirtį renkam.